Labas. Vakaras. Šiandien filmuojam Žydelio užkulsius. Žydelio progo šventę. Taip, norėjom parodyti su Gvidu Pociu. Ir Elvinu Nabužu. Kokios yra tradicijos per Žydelio. Mažeikiuose. Ne, iš tikrųjų susirinkom Helovino progą. Išskaptuot pamoliugą. Tradiciškai. Parodysim geriausius būdus, kaip skaptuot. Esame didžiausi ekspertai. Šiandien. Profesionalai, ne pirmas kartas, tikrai darant. Patyrę. Yra kažkas wow, kažkas amazing. Tai va, aš nežinau, nuo ko galim pradėti. Galime iš pirmo pasidaryti brėžinius. Kokia bus forma, kokios bus akis, kokia bus nosis, kokia bus burna. Ir, arba dar kažką, ką sugalvosim. Ir po truputį pradėti gal pjausyti, skaptuoti. Tai va. Tai pradedam. Galim pradėti drąsiai. Tai aš dabar apsibriešiu savo kontūrius, kur išsipjausiu moliūgą ir per kur išimsiu visas žarnas. Tai yra kažkas wow. Na, rankos iš ties yra drebančios. Gal jau būsi tą padaręs šį vakarą. Pirmą kartą prieš kameras. O tai va. Gerai, pažiūrėjim. Nu, tai tu apsipjauk. Aš apsibriešiu. Jau man pjauta, ne? Čia tai bus. Čia padarysim akelės. Ai, tu jau iš karto pjau, nekis viską? Jo, aš iš karto apsibrėžu, kad man ramybė būtų, supranti. Gerai, čia taip be šią sąmonę ir pjauti. Gerai, taip, bus liūdnas mano moliūgas. Nežinau, ar matysi ką, ar nesimatysi, bet čia aš vaizduoju svajūną. Svajūno kiekvienos dienos mūdą. Tai yra kažkas wow. Tai... Mačiau nuojus geroj formoj radžius, kas kaimenai, kas jam padėjo taip sužiūrėti savo pradžioje. Aš matau, manau vis tiek patirtis su rinktinė savo metu, bet motyvacijos toliau taip dirbti ir patekti, kaip tu manai? Aš tai manau, kai yra vienas pagrindinis aspektas, tai būtų gal tai panelė kažkokia tai. Kažkokia tai Gabrielė, neslėpkim. Aš čia kažkoks kitoks esu. Aš tikiuosi neapsimėmės ant kameras. Man pilvą raižo labai. Man taip. Gerai, mano moliuks beveik švarus yra. Beveik. Dar biš praeinam, su eskavatoriu. O gal Gvidai norėtų kokį žaidimą pažaisti? Palauk, biš blogai. Žiaurus čia tas moliuks. Kažkoks užraukts tikriausiai buvo. Gerai, aš dažiai turiu vieną mintį, ką galėtume pažaisti. Nu. Galim pažaisti, kur kroči. Nu, čia žiūrė geras bus games. Nice, šau. Kroči, sakai, tris panus. Ir kroči turi, jis suskirsit į vietos. Aš to iš anksto galiu pasakyti pas mane vieną ir vienintelę tik tais. Ir aš daugiau neskirstu. Bet aš tas galiu užtat paklausinėti. Jeigu tu nieko prieš. Nu, klaus. Aš žinau, kad jeigu dabar kas ir kontribija, ir remėjana, ir kurias pasakysis, tas draugės, apversius, ir tiesiog pareis, žinai, kontribijai, tipo... Bet pareis tau, ne man. Jo, bet tipo, pareis svaigiai pelno, žinai. Privesim daugiau tų. Jo, tiesiog reik. Aš sakiau, tik vieną akį darysiu. Jo. Yeah. Tai va, aš nežinau, matysiu, bet... bet čia bus mano... Čia aš realiai baigiau savo moliūgą. Čia realiai veido nosies nebus ir realiai va tik tai bus. Mažokas kėlė. Ne, tai čia žinai. Aš tai mano pas mane normaliai gausiu, ne? Bet be nosies, aišku. Nes pas mane kažkoks, žinai,
Vis tiek Halloween, vis tiek kažkokie nenormalūs turbūt tie moliūgai. Čia svaika to tokia tipo maža, nes aš dažnai pirtai būnu, žinai. Ir įdavau mamiš markerį. A. Tik bėda. Aš dabar iš patobulinu greit. Palat, čia 3, 4, 5. Vienel, matos, tai 7 ir 8. Nu, ne, ne, normaliai padarysiu. Taip, tada ausiukus dar padarom. Morgensteiną. Kino? Ai, toks. Tokio ruso. Tokio tai reperio. Elvi, norėjau tavęs paklausti, ar tu kokius papildus? Yra tekę, bet šiuo momentu nevartoju. Nenorėtum kaip tas ruskis ten aliejus prisipūsti į biceps? Ne, aš netoks. Aš esu tas, kuris propaguoja sveiką mitybą. Ir viskas gaunas, kur man patinka, raumenį, žinai, savaime įsipūt be jokių papildų. Tai aišku. Man, aš tai vertinu. O pat šiaip su tokiu tūzu. Su tokiu tūzu. Geriau kokius papildus yra? Ne, BCA geriau. Ai, BCA. Šiaip mėgstu atsigerti spraitą, kolas. Jo, tai čia savaime. Čia kaip priklauso kiekvienam procesą žaidį. Jo. Gerai, geriau negu svaiką. Tai aš matau, kad tu žaidi. Nu šiaip aš irgi žaidžiu, bet aš nesistengiu. Vis tiek rangas apie žmogų nieko nepasako. Jo. Viską pasako taip, kaip tu sėdi dugne ar sėdi, pavyzdžiui, trečioje vietoje į lentelį. Ir va, aš šitą puikiu gandą, natą. Va taip va. Šiaip, žinai, ką aš sugalvojau? Nu? Galim padaryti svaiką, kad... kad galėtų laimėti moliūgus, kurias. Jeigu nori žmonės, pavyzdžiui, Halloween'ą... Taip, su mūsų autografu kažkokia tai special. Aš jau iš karto galiu pasirašyti. Nesu pūsami. Aš nežinau, bus matyti. Pažiūrėsim, kad laikysius. Ai, čia toks parašas, taip, ne? Taip, jo. Pas mane biš lengvesnis. Ne, darysim taip. Šiaip, iš tikrųjų, čia ne parašas ir čia ir head tattoo, tipo, tatuiruotė. Pas mane patsą. Va taip. Kad turiu? Darysim taip, kurio žmonės nubalsos, kurio moliūgas gražesnis. Mm. Jūs kažką turit padaryti, pralošti. Tuoj pardavimą eis. Moliūgas. Ne, būtų galėsim padovanoti kažkam. Pala, kurio moliūgas yra baisesnis? Nu, geresnis. Geresnis? Tas ką turi daryti? Tai nieko. Ai, o tas pralaimėjus kažką daro? Tai dabar turim galvoti ką, ne? Siūlyk, aš sutinku su visko. Ne, aš neįsivaizduoju dabar, taip mane čia ant vietos pagavo. Galim iš kokio tai, kokį karač, nufumuoti trendinį TikToką ir turėjai kelti į normalų, kad visi matytų. Pavyzdžiui, aš tai nei vieną nesikėlęs TikToką, tai nebent į Silver Star puslupį. Tai jo, į Silver Star. Bet tokį gėdingą. Gėdingą, tipo? Nu, šokį kokį. Nu gerai, tai ką čia noriu pasakyti, visi balsuokite už mane, kad Elius pralaimėtų. Ne, šiaip mane jau daug kas matė tik to, kad... Tai jo, Elfas Gang, o kaip tik visi nori pamatyti kažką gėdingo. Aš manau, esu atsibuodęs visiems. Aš manau, puoci būtų pats. Ai, ateiti į priekį mumą, ne? Nu gerai, tai jo, ateinam į priekį, parodom savo moliūgus. Tik aišku, ten nieko nekišam vienus. Pas mane toks biškai fainesnis. Pas mane toks gražesnis, sakyčiau. Nu, aišku, tavo tik ką pliusas ir kad nuosi tur, pas mane barzda geresnė tur. Ir ties, vat, šiuo momentu norim pasakyti ačiū, kad žiūrėt visą šitą mūsų nesąmonę. Ir gero Halloween'o.